gimtadienio proga Barnis gavo tris fantastiškas dovanas. Nuo žmonos romantišką kelionę į Veneciją. Nuo meilužės romantišką kelionę į Veneciją. Nuo meilužio romantišką kelionę į Veneciją. Kol Barnis svarstė, ką daryti ir su kuo važiuoti, meilužiai atvažiavo pas jį ir užkūrė tikrą pirtį. Begėdiškai juokinga komedija Barnis ir jo maži nemalonumai. Penktadienį vakare be 15:09 per Baltikum televiziją.